Baltikum ir Cartoon Network vaikų piešinių konkursas sugrįžo. Nupiešk save Cartoon Network šalyje. Paskelb piešinį www.baltikum.lt. Rink balsus ir laimėk svajonių prizus. Dviratį, planšetinį kompiuterį ar kitą dovaną. Svajok, piešk ir laimėk. Penktadienio gegužės 9 dienos laidoje. Gudžiūnų žmonės džiaugiasi jaukiais renovuotais bendruomenės namais. Ryto pagrindinės mokyklos komanda tapo Respublikinio konkurso sveikuolių sveikuoliai antrosios vietos nugalėtojais. Kėdainiuose vykusiame Lietuvos kultūrizmo, fitneso ir bikinio čempionate varžėsi rekordinis skaičius atletų. Gudžiūnų bendruomenė džiaugiasi jaukių renovuotų centrų, kurį įkūrė vietos veiklos grupės pagalba ir savo lėšomis bei pastangomis. Bendruomenės pirmininkas Vaclovas Stukonis pasakojo, kad visiškai suniokota buvusi kolūkio kontora yra labai patogioje vietoje, kaimo centre. Tad ir nutarta ją renovuoti. Už 192 tūkstančius litų buvo pakeistas namo stogas, langai, įrengta universali salė, virtuvėlė, kambariai bendruomeniai ir jaunimui, dar yra vietos įsikurti įvairiems klubams ar saviveiklininkams. Pradžia buvo tai prieš 3 metus, kai gyventojai Gudžiūnų visi susidėjom pinigus ir nusipirkom pastatą, apgriuvusi buvusią kažkada tai kolūkio kontorą. Tiesiog mes pasinaudojom VVG projektu, renovacija namų ir matom va rezultatą. Tai pirmiausiai universalės salė įsirengėm. Paskui virtuvėlę, paskui jaunimui kambarį, klubai, kurie norės, galės atsidaryti, žodžiu, savo kontorą, kur neturim kur dokumentų laikyti iki šiol, būdavo pas vieną, pas kitą, pas trečią, dabar jau turėsim, kur vidų įsirengim. Išorėje tai tik tai stogas ir langai, praktiškai projekte nebuvo numatyta, kad išorės ir pinigų neužteko. Tai aišku, darbų dar reikia daug atlikti, matot aplinka dar nesutvarkyta viskas. Čia, žodžiu, per artimiausius metus tikėmės įveikti šitą dalyką. Gudžiūnų bendruomenės centro narė Irina Jančiukienė džiaugiasi, kad naujai įkurti bendruomenės namai pilni gyvybės. Įdomiai veiklai čia renkasi ir jaunimas, ir vyresnieji. Žinot, per žodis namas labai daug reiškia žmogui. Tai yra pamatas po kojom kažkas, tai labai tokio stipraus, labai svarbaus. Ir aš manau, šitie bendruomenės namai, jie tikrai mums suteiks visai Gudžiūnų bendruomenė tokios stiprybės, tokio susitelkimo, buvimo kartu. Ir aš tiesiog tikiuosi, galvodama į ateitį, kad čia bus mūsų tokia vieta, kur mes tikrai bursimės, kalbėsimės, rengsime įvairius renginius. Ir tai tikrai bus tikrieji mūsų namai. Šiaip tradicinės šventės pas mus visą laiką yra Peroninės miestelio šventės. Tai jau čia kiekvienais metais, tai ir suvažiuoja čia iš visos Lietuvos buvę gudžiūniečiai, svečiai. Ir šita šventė, tai kad tai būna vasara, labai smagu, labai gražu. Aišku, organizuojam šiaip būrėm ir adventinės popietės darom, ir visas tokias tradicinės šventės organizuojame, stengiamės pakviesti žmonės, kad truputėlį pajudėtų, kad truputėlį ateitų pašvesti, pabūti kartu galų gale. Visi jau kaimai galvoja apie veiklas, apie verslus kažkokius kaimus. Kiek dabar nežinau, bet mes rašėme projektą ir laimėjome obuolių spaudimo aparatą, kaip jis vadinasi, tiksliai nežinau. Tai mes galvojame apie tai, kad vasarai pasibaigus, rudeniui jau šitaip į pusėjus mes turėsime tokį savo versliukę, kad spausime sultis į tuos tetrapakus ir jau galėsime šiek tiek ir bendruomenę užsidirbti ir pagelbėti ir saviem ir gyventojam ir svečiam. Paskui matysime toliau, kaip laikas parodys, kaip mums seksis. Kėdainių ryto pagrindinės mokyklos moksleiviai tapo Respublikinio konkurso sveikuolių sveikuoliai antrosios vietos nugalėtojai 7-8 klasių grupėje. Pasiekti aukščiausią apdovanojimą kėdainiečiams sutrukdė stafetės, tačiau vidėtas darbas atsipirko smagiomis vandens pramogomis ir ekskursijai Trakų pilį. Konkurse sveikuolių sveikuoliai užduotis pateikiamos ir vaikams ir juos atlydėjusiems pedagogams bei visuomenės sveikatos priežiūros specialistams. Tad domėtis sveiku gyvenimo būdu turi visi. Šis konkursas jau vyksta nuo 2002 metų. Tai mums teko laimę papulti į šio konkurso finalę ir Trakose, Trasalyje dalyvavome trečiame etape. Konkurse dalyvavo labai daug komandų, susirinko 40 komandų iš įvairiausių Lietuvos miestų, dalyvavo labai daug mokinių, mokytojų ir visuomenės sveikatos specialistų.
dalyvių buvo 280. Tai mūsų komanda buvo 7-8 klasių ir pavyko labai gerai pasirodyti. Vaikai labai šauniai pasirodė ir laimėjome antrą vietą ir buvome labai laimingi ir patenkinti. Šiam konkursui pasiruošti tai gal ne tiek sunku, kiek užima labai daug laiko. Na ir aišku, turime ir su vaikais ir dirbti, ir kalbėti, ir vaikai turi labai daug žinoti. Turi turėti daug žinių ir tas žinias pritaikyti ir praktiškai. Na, šaunuoliai vaikai, aš džiaugiuosi jais labai. Na, tai pirmiausia, atrodė, kad tai gan linksmas konkursas. Turėjome šansą, na, pažinti tą tokį sveikuolišką gyvenimą. Na, nu ir norėjome kažkokios naujos patirties turbūt. Sveikuoliškas gyvenimas, tikram gyvenime, kaip jisai? Biški gal kitaip, gal ne taip sveikai, bet stengiamės. Ir kitų komandų prisistatymuose mes pamatėme, ką jie siūlo valgyti, kas yra sveika, kas yra nesveika ir ką reiktų daryti, kad būtum sveikas. Pasiūlė dalyvauti šitam konkurse ir galbūt dėl to laiko užimtumo, kad būtų kažką po pamokų veiklos, kad būtų dėl to ir, manau, sutikau dalyvauti. Sudėtingiausia buvo, manau, pasiruošti pristatymą, nes sėdėjom vakarais ir galvojom žodžius, muziką, taikėm šokio judesius. Iš pradžių, aišku, reikėjo pasiruošti prisistatymą, tai buvo kaip ir namų darbas į konkursą. Tada pasiruošimas buvo daugiau teorijos, kaip klausimai, pirmoji pagalba, tada vitaminai įvairiose ten maisto produktuose. Dar kaip irgi sveika gyvensena, tada prevencija visokių žalingų įpročių. Na, įdomiausia, tai manau, buvo nuvažiuoti į Trakų viešbutį Trasalį. Ten buvo labai smagios vandens pramogos. Buvo smagu susipažinti su kitomis komandomis. Ir manau, tikrai paliks įspūdį visam gyvenimui toks konkursas. Mes labai dirbom komandiškai, bendradarbiavom, bet pasiekėm. Norėjom pirmos vietos, bet pasiekėm antrą. Pritruko kitos pirmos išsvajoto. Kaip ir sakėm, pakišo koją estafetė. Nes estafetė buvo daugiau mergaitiška arba pritaikyta mažiem asmenim. Mes tikrai didžiuojame savo komandą, džiaugiamės laimėjimu, nes tai yra Lietuvos sidabras. Manau, kad svarbiausia, nekalbant apie žinias, apie gebėjimus, apie įgūdžius, kuriuos vaikai įgyjo, svarbiausia yra komandinio darbo patirtis. Nes mūsų komanda buvo tikra komanda, 7 žmonių komanda. Sveikuolių sveikuolių konkurse visą laiką būna 5 mokiniai, sveikatos priežiūros specialistas ir mokytojas. Mokytojams sveikatos priežiūros specialistams sunkios užduotis? Pakankamai, jos visada būna netikėtos. Kiekviename etape jos būna labai skirtingos, tiesiog nežinai, ko tikėtis. 34-ame Lietuvos kultūrizmo, fitneso ir bikinio čempionate gražiai ištreniruotus kūnus demonstravo daugiau nei 160 atletų iš įvairių Lietuvos miestų. Trečią kartą Kėdainiuose respublikinės varžybas organizavęs klubo X-Forma vadovas Kastytis Gudavičius džiaugiasi, kad į mūsų areną noriai rinkosi šio sporto atstovai. Nors kėdainiečiai šiemet kultūrizmo ir fitneso čempionate nepasirodė. Sportininkų turim iš tikrųjų labai daug. Šiandien rekordinis skaičius Lietuvos čempionate vyks atsiregistravę yra virš 160 dalyvių, tai čia dalyviai iš Jurbarko, Kauno, Vilniaus, iš visos Lietuvos. Lietuvos čempionatas pačios gausiausios varžybos. Šiuo metu Lietuvoje turbūt tarp moterų yra populiariau negu tarp vyrų, nes vyrų kultūristų turbūt yra mažiau negu moterų dalyvaujančių bikinio kategorijose. Šiuo metu kėdainiečiai tik tai teisėjaujam. Kaip ir buvo jaunolis toks ruošiasi, bet gavosi tai, kad jisai 12 klasėje, egzaminai, viskas ir reikėjo praleisti. Užtat mes bandom tos renginius ir daryti tokius, kad išjudint daug. Sportuojančių taip tai yra daug, tikrai yra daug, bet gal kėdainiečiai gal kažkiek dar varžosi išeiti ant sienos. Nes tikrai mes turim ir to jaunimo ir dar ir moterų, kurios gal galėtų drąsiai varžytis su visom kitom Lietuvos sportininkėm, bet gal kažkiek varžosi dar. Užtat ir norim, dabar yra tokių, kurios nori pasižiūrėti tas varžybos gyvai, kaip jos atrodo, ir gal rūdienį gal jau ir turėsim. Aišku, ta prieš varžybinė mytyba jau 3 mėnesiai trunka, jinai gan tikrai sunki. Užtat ir yra ta sporto šaka, kai sako, kultūristai galėtų galbūt ir visi, jeigu sugebėtų su tuo maistu susiderinti viską. Aš manau, čia pagrindas yra valios, nes visi kaip ir raumenys auginti ten yra gan daug būdų ir daug žmonių, kurie supranta, bet kaip reikia padaryti tą formą tokią, kur varžybinę, kad galėtum išlipti ant sienos, čia tik tai valios. Ir gan
daugumą tos valios ir pritrūksta. Manau, jaunimui pasiruošti varžybose nu mažiausia 3 mėnesiai. Bet tas pagrindinis pasiruošimas va ir vyksta 3 mėnesiai. Jau kas iš vyresnių žmonių, nes yra kuo daugiau metų, gal tas pasiruošimas yra sunkesnis. Tai kaip ir aš pats, jeigu būnu dalyvauti, tai jau metus jau kokios ruošios jau varžybų. Pirmąją vietą Lietuvos kultūrizmo, fitneso ir bikinio čempionate iškovojęs Tomas Dubauskas tikino, kad pastovios treniruotės ir maisto derinimas tapo kasdienybė. Tačiau niekada nesigailėjo, kad pasirinko šį sportą. Būtent atvedė, turbūt ir atvedė šį renginį, kai nežinau, direktorius Kastytis, sportuoju nuo 16 metų. Na, nuo 17 su tam tikrais tarpais. Nu, sportas jau gyvenimo būdas daugiau netgi. Be sporto galima sakyti, kaip ir nežinau, čia ką veikti, ką daryti. Kai ruošiamės, manau, per dieną iki 2 valandų užtenka. Per varžybinių sezonų, nežinau, 4-5 kartus po valandą, 1,5 valandos. Svarbu yra dalyvauti, svarbu turėti gražų dailų kūną, ar svarbu yra ir nugalėti? Viskas viename turbūt čia jau, viskas iš to ir susideda. Aplinkosaugininkams paskelbus karą su nelegaliomis tvoromis prie vandens telkinių, Kėdainių pareigūnai pirmiausia apžiūrėjo Angirių tvenkinio pakrantės. Ką jie rado, sužinosite perskaitę laikraščio vedamąjį. Kėdainių miesto seniūno pavaduotojas Algirdas Krivičius dalyjasi mintimi apie tai, kaip bus gražinamas miestas. Šias ir kitas naujienas rasite gegužės 9-osios laikraštyje Kėdainių mugė. Sužinosite, ką įdomaus kėdainiečiams papasakojo žymus kalbininkas Aldonas Pupkis. Kiek įkurtuvių atšvesta kaimuose, kaip pastarąją savaitę gyveno rajono sportininkai. Be to rasite 15 rajone populiariausių televizijų artimiausių dienų programas. Skaitykite Kėdainių mugę, glaustai, aiškiai ir konkrečiai, sužinosite apie šio rajono gyvenimą iš visų pusių. Šeštadienio gegužės 10 dienos rinkos aikštės pirmojo puslapio naujienose skaitykite, kas ir už ką sveikino buvusią ilgametę labdaros ir paramos fondo Viltis Vikonda direktorę Eleną Skorupskinę. Toliau skaitykite, kaip spaudos diena buvo paminėta Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje, aktualijų 4 puslapyje jaunimui savanoriška veikla. Lietuvos viduryje Mantvilškio bendruomenės džiaugsmai ir naujienos įsikėlė į naujus namus. Kitame šios rubrikos puslapyje sužinosite, kaip apsaugoti savo pinigus ir kaip saugiai naudotis elektroninė bankininkiste. Šeštadienio popietėje skaitykite apie užsikrėtusius protų kovomis akcinės bendrovės Lifosa darbuotojus. Taip pat skaitydami popietę sužinosite, kaip į tarptautinį projektą įtraukė Mikalojaus Katkaus gimnazijos mokiniai ir ką jie veikė. Toliau skaitydami sužinosite naujienas iš mūsų rajono. Atžalino gimnazijoje tęsiama graži tradicija. Neįgaliųjų draugijoje 2 renginys. Konkurso prizas Šėtos gimnazistams. Rubrikoje iš arčiau skaitykite apie pirmąjį Kėdainių mamyčių klubo narių susitikimą. Prenumeruokite rinkos aikštę ir skaitydami sužinosite visas aktualiausias bei svarbiausias žinias. Pasitikite ypatingą porą. Baltikum skaitmeninė TV ir spartusis internetas tik po 25 litus per mėnesį. Baltikum, nes mums 25. Jaunimą kviečia kūrybinis projektas Menų malūnas, skirtas Lietuvos įstojimo į Europos Sąjungą 10-osioms metinėms paminėti. Gegužės 13 dieną tai bus spalvotas sparnas. Kėdainių kultūros centre 15 valandą susiburs dailininkų artelė. Mūsų kiemas, pavasario įkvėpimas, gyvasis piešimas. Galės piešti visi norintys ir Kėdainių dailės mokyklos mokiniai bei mokytojai. Kviečiame jaunimą aktyviai dalyvauti šiuose renginiuose. Gegužės 10 dieną šeštadienį 19 valandą daugiakultūrėme centre džiazo koncertas. Dalyvauja George Perez Gonzales Ispanija perkusija, Dagna Kondratavičiūtė vokalas, Mykolas Bazaras bosinė gitara klavišiniai, Liutauras Janušaitis fortepionas fleita saksofonas. Organizatorius Broma Jazz Festival, koncertas nemokamas, kviečiame apsilankyti. Gegužės 17 dieną šeštadienį Europos muziejų naktis kaleidoskopas vyks Janinos Monkutės Marks muziejuje galerijoje ir muziejaus parkelyje. Nuo 18 iki 22 valandos muziejaus parodų lankymas, meninės dirbtuvės, akcijos ir instaliacijos. Kaleidoskopas, keramika, diena naktis, kaitai, pinimas iš broškės, mozaika, pasaulis X, grožio salonas, akcija avangardinė tapyba, žaidimas žolės twisteris.
Gegužės 15 dieną 17:30 Kėdainių muzikos mokykloje koncertas Muzikuojame drauge, skirtas tarptautiniai šeimos dienai. Maloniai kviečiame. Jis nuolatinis tavo gyvenimo palydovas. Kai sieki profesionalumo, kai nori pramogauti, jis sugeba nustebinti. Ar įsivaizduoji save be jo? Baltikum spartusis internetas. Tikras draugas. Radio centras pristato Picasso albumą Muzika mylėtis. Populiariausios dainos ir papildomi kūriniai naujajame grupės albume. Picasso Muzika mylėtis. Gerai skamba garsiai ir tyliai.